Ne visi miltai vienodi. Biresni, geresni. Tešla nesušoka, išsikelti moka. Ekstra. Tai Kauno grūdai. Kad nebūtų sunku atsikelti. Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti. Pirmus du metus praleidom ligoninėse. Aš nieko nesigailiu, mes taip pasirinkom, mes taip nusprendėm. Nelintom tol, kol Indrutė nepaprašė pagalbos. Tai nėra kažkokia tai lyga. Tiesiog jie tuo keliu, ką dabar va turi. Čia diena yra laiminga. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Kaip ir kiekvieną sekmadienį sveikinuosi aš, Eglė, nes prieš jūs, su jumis, Delfi TV laida, jos vardas – mama. Ir šį vakarą aš sveikinuosi su Indrės Stonkuvienės mama, Cecilija. Labas vakaras, Cecilija. Sveiki, ačiū labai už gražius žodžius. Ne tiek dar pasakysiu. Aš, kai jūs negirdėjot, nematėt, iš tikrųjų sakiau, kokia žavi moteris. Ir kažką pamačiau Indrės. Aš nelyginu vizualiai, bet jūs kažkas taip žvilgterėjot ir seniai Indrės nemačiau, pasilgau ir kažką pamačiau jūsų akise jos. Turbūt tai neišvengiama, nes juk esate mama. Kaip jūs gyvenat šiandien dieną, kaip jūs jaučiatės, kaip su savo vaikais bendraujat, nes noriu pasakyti, kad Cecilija yra dviejų dukrų mama. Taip, dviejų. Ir kaip tos sesės tarpusavį? Oi, aš esu laiminga mama, kaip sakoma, kai jeigu Dievas moterį myli, duoda dukras, aš du kartus laiminga. Aha. Tai puikiai mergaitė sutarė dabar, jos suaugusios, neįskiriamos draugės. Kaip šiandien dienai, kiek jūs dažnai bendraujat su savo vaikais, su savo mergaitė? Labai daug, iš tikrųjų labai daug. Dabar pas mus esat namuose, o už sienos yra vyresniosios dukros šeima. Tai mes, kaimynai, Indrė su savo šeima gyvena irgi pusantro kilometro nuo mūsų. O, kaip jums? Mes matomės kiekvieną dieną. Skambinamas, jeigu nesimatom, tai skambinamas, jeigu užsiėmusios mergaitės yra. Labai artimas ryšys. Kaip gerai, kad jūs čia visi kartu, gudriai čia sugalvojot, ne kažkur to. Netyčia. Netyčia, nėra atsitiktinumo. Pakalbėkim truputėlį apie Indrę. Kokia buvo mergaitė, kokia buvo paaugliukė, kokia buvo vaikystė Indrutė. Ar visada turėjo tokių charizmatiškų savybių, tokia lyderė, tokia šviesi? Nepasirodysiu čia labai jau tokia mama, kuri giria savo vaiką per daug. Bet jinai iš tikrųjų tokia ir buvo. Nuo pat mažumės jinai buvo. Tokia linksma, mokanti bendrauti ir mokanti visus užkrėsti savo tuo linksmumu ir tokiu, nu, visur norėjimas dalyvauti. Būti, galima pripažinti trupučiukai, ir pirmai lyderiai tokiai. Labai puikiai išsisukti iš padėties. Toks, visą laiką jinai norėjo vaikas, norėjo ir jinai ėjo, tiesiog ėjo tuo keliu, ką dabar va turi. Ji tokia lanksti, jos pilna, kažkaip jau kai Indrė yra toje erdvėje, tai gyvybė tokia, energetika tokia, ji to kažkaip užbūrenčiai įtraukia, ar ne? Tokia ir šeimoje? Taip, taip, jinai įtraukianti, taip, tiesa, užbūrenti, bet kom galiu pasidžiuoti, kai jinai yra nuoširdi. Jeigu jau ką daro, tai tikrai nuoširdžiai, jinai ką daro tiki tuom. Ta, ką jinai daro su mamų pasaulyje, tai čia yra, nu, tikrai mano svajonių išsipildymas. Nes mes su Indrita pirmus du metus praleidom ligoninėse. Kai gimė? Taip. Ir aš galvojau, kad vaikas tų dviejų pirmų metų jinai, nu, kaip ir neatsimena. Bet matyt, vis tiek yra likę. Viskas pasąmonė, už tai jinai tuo keliu ir nuėjo. Padėti kito mamom. Vaikam tai visi padeda. Nu kaip, taip, artimieji, tėtis, dar kažkas. Tai. Bet mamai tai ypatingai reikia pagalbos. Cecilija, tai jūs taip atsargiai jautriai užsiminėt apie tai, kad tas gimimas nebuvo paprastas, ar ne, Indrutės? Nebuvo, buvo labai lauktas, bet nebuvo paprastas. Tai. Dar po šiai dienai negaliu taip šnekėti paprastai. Tai taip, jinai turėjo gimdymo traumą ir po ko mes du metus tą traumą gydėmės. Bet įvyko stebuklas, jinai va,
graži moteris, turinti savo vaikų. Tai mums labai yra svarbu. Prognozės tai buvo žiaurios. Pirmus du mėnesius, tai ką mums buvo sakoma, tai neapsiverčia liežuvis net pasakyti. Ką mes moteris turim praeit? Nu, tai pagalvojus, kiek ant mamos pečių krenta dalykų. Ir jeigu, kaip jūs sakot, kažkas neįtin sklandžiai, vat vyksta ir kažkas, ir jūs visą tą turit pati praeit. Jūs visą tą kelią nepasiduoti, nepalūšti. Tikėti, svarbiausia, tikėti. O ačiū Dievui, viskas su Indrute gerai, ir taip gerai. Labai gerai. Taip, aišku, čia aš ne viena, aš visada turėjau šalia vyrą, kuris... Taigi dukra dar viena buvo namuose, taip. Kurie jie tuos du metus augo kartu, dukra, vyresnioji. Su vyru? Taip. Nu, mes atvažiuojam, išvažiuojam, va toks buvo. Bet ir stebiuosi, kaip ir tarp vyresnėlės dukros ir va, ir ryšys liko toksai. Nu, tikrai galiu pasidžiaugti viskuo. Ir ačiū vyrui, kad jis sudarė paskui, po tų dviejų metų, aš tiesiog išėjau iš darbo jau. Ir aš visą laiką buvau namuose ir visą laiką padėjau mergaitėm ir aš atidaviau viską, tikiuosi taip, kad aš atidaviau mergaitėm savo viską, ką aš pati norėjau gauti savo vaikystėje. Norisi, žinokit, įkvėpti, iškvėpti, nes kaupėsi ašaros kažkaip, tikrai skamba. Nes žodžiais to nepapasakosi, net atrodo, ką turi mama praeiti. Ką jūs dirbote? Pasakėt, kad viską kaip ir paukojot. Aš buvau trikotažo technologija ir labai trumpai sakyčiau dirbo. Tai tiek, kiek va, pirmoji dukra gimė ir paskui va, tos 5 metus, kol Indrutė gimė. Ir viskas. Aš nieko nesigailiu, mes taip pasirinkome, mes taip nusprendim ir viskas puiku yra. Indrė turi kuo didžiuotis. Indrė labai laiminga ir labai apdovanota, nes turi mamą ir tėtį kartu. Taip. Nepaisant visko, kas gali būti gyvenime, esat kartu ir praėję ugnį ir vandenį, nes patirti tokius dalykus ne kiekvieni žmonės pakelia, ne visi tą išbandymą, ypatingai vyrai. Aš tikrai su moterim kalbant, kitą kartą, jeigu kažkas šeimoje skaudžiau, vyrai pasiduoda. Aš nesakau, kad visi yra tikrai išimčių. Bet yra šitokio yra mažuma, taip, bet mes atlaikėm visus. Atlaikėt visus. Mes atlaikėm viską. Tai kadangi Indrė pati labai atvira ir jautri ir empatiška ir padeda moterim, nes nori dalintis ir nori, kad moteris apimtos liūdesio ar depresijos ar kažkokių skaudžių išgyvenimų nepasiduotų, o pakeltų galvą ir eitų pirmin, tai dėl to aš drįstu paklausti jūsų irgi, nes jūs jos mama. Ar jūs jautėt, ar jūsų širdis jautė, kad kažkas ne taip? Taip. Be abejo, reikia būti aklam, kad nematytum, kas yra blogai. Bet mes turim tokį principą su vyru. Mes mergaitėm niekados nerodėm, su kuo jos turėtų draugauti, kas turėtų būti jų vyrai ar ką. Čia jų pasirinkimas yra. Mes nelintom tol, kol Indrutė nepaprašė pagalbos. Nors tai buvo, matėm, aišku, kad matėm viską, bet čia jų reikalas yra. Čia jų reikalas buvo, nesikišo. Jie taip nusprendė ir mes tai priimėm. Tokių klausimų negali padėti. Aš per savo gyvenimą išmokau klausyti. Aš jos išklausydavau. O patarti? Nepatarsi vaikui. Negali patarti. Čia toks gyvenimas, čia jų gyvenimas tai yra. Ką mes norėjom, tai tikriausiai visiems aišku yra. Tai aišku. Kad vaikai gyventų, augintų vaikus. Tai čia kiekvieno tėvo ir mamos yra svajonė. O aš buvau klausytoja. Ir labai džiaugiuosi, kad aš ištylėjau, išbuvau ir leidau jiem pasirinkti patiem, ką jie nusprendė. Taip, Cecilija, kiekvienas turi savo kelią ir eina tuo keliu kiekvienas žmogus savai. Ir mes nieko nepadarysim. Yra jautrus dalykai, tačiau... Nėra atsitiktinių žmonių gyvenime, jūs turite anūkų, kiek čia nepasakiau, tik daug. 5 anūkus. Dabar 6 jau. Jau 6 anūkus, sveikinu, močiutė, klausykit su 6 anūkais. Tai ir Indrės dukrytė yra Cecilija, viena iš vaikų. Berniukas ir mergaitė, Cecilija ir Pranciškus. Tai jūsų garbiai davė Cecilijos vardą. Taip,
Čia ačiū tėveliams Cecilijos. Cecilija. Čia jo, jie išrinko. Iš tikrųjų yra mano moterų giminiai, yra šitas vardas paveldimas. Mažoji mano Cecilija yra šeštoji mūsų giminiai. Tiek Cecilijų turi? Tiek Cecilijų. Tik... Čia šventas vardas. Tai aš viską žinau, bet kaip pats nešiau į tą vardą, jis tikrai netrodo taip jau gražiai. Kaip jūs sutrumpintai vadina? Atsiprašau, kad taip klausiu. O visai mane vadino. Mokykloje Celina vadino, aha, darbe vadino Cilė ir dabar daug kas vadina Cilė. Man jisai iš tikrųjų labai nepatiko. Nepatiko ir aš žinojau, jeigu aš turėsiu dukrytę, aš neduosiu to vardu, aš ir nedaviau. Indrė labai žinojo šitą, labai įsižeidė, jinai jau mažytė būdavo, sakydavo, aš turėsiu 16 metų ir aš pasirinksiu Cecilijos vardą. Bet kažkaip praėjo tas jo 16 metų, tai vadalė dukrai. Dukrytė, o prieš tai su jumis kalbėjo apie tai? Ar čia buvo jums surprizas? Čia joje abudu pasakė man kaip staigmena. O Pranciškus, mažesnis Pranciškus? Pranciškus mažesnis, taip, tai jau čia ir man to senelių garbiai. Irgi kokie jie šaunuoliai, bravo. Taip, bravo. Taip, tikrai, pasididžiavimas. Moka didžiuotis artimaisiais jie. Ar jį visada turėjo tą tokį, kad eisiu, kalbėsiu, sakysiu, darysiu, įkvėpsiu? Sakyčiau, taip. Čia buvo to kažkada tai tokia... projektas. Aha. Jaunų žmonės surinkdavo ir vieni važiuodavo į vieną šalį, kiti į kitą. Indrė tyliai nuėjo, jinai laimėjo tą projektą ir jinai laimėjo Italiją mėnesiui į paplūdimio kažkokį tai barą. Jinai ten dirbo kaip renginių vedėja. Čia realybė šau toks buvo? Taip. Geras. Ir jinai išvažiavo ten. Ir kalbos nemokėdama, ir dar pirmą savaitę jie važiavo filmavimo grupė su ją, jinai ten buvo, paskui jinai puikiausiai susikalbėdavo, ten anglų kalba nieks nekalbėjo. Ir jinai prabuvo, jinai drąsi ten organizavo vakarėlius. Oho, na. Žodžiu, kryptingai, taip, pasitikinčiai, jį ėjo keurai ir taip, pasiekė savo. Aha. Na, ir va, pasigimčius jinai. Cecilija jinai surado tą savo tokią namuose buvimą, taip, kad jinai pradėjo filmuotis, pasijuokdama iš savęs, parodino mamų taip, visas bėdas. Taip. Ir jau kaip pranukas gimė, tai iš viso jau su pranuku jinai prie viso šito savo kasdienio filmavimo. Jinai jau susimanė atsidaryti panoramoj mados. Rengė mane, aš atsimenu. Prašau. Ir jinai va pranukas, galima sakyti, panoraminis vaikas. Su vežimuku buvo, pamenu. Aprengdavo, sužiūrėdavo vaikutis čia, nu galvoju, nereali. Nu, iš tikrųjų, tai yra toks O kaip jau čia jau tas didesnis toks moterų pasaulyje, man kažkaip taip trupučiu, kai ir nu, baimė buvo tokia paėmus. Nu, aš žinau, kokia yra skaudi tema. Ir kai tu eini pas vieną, eini pas kitą, man labai buvo baugu, kad jinai tiesiog visą tą skausmą neperimtų savo. Nu, bet jinai kažkaip taip labai sugebėjo tą neparodyti gailesčio mamai, o tiesiog paimti ir padėti. Jeigu mums būtų padėję tais laikais, kaip mes auginom vaikus, tai fantastika. Tai nėra kažkokia tai lyga. Tiesiog jie tuo keliu, ką dabar va turi. Šią dieną yra laiminga. Toks įkvėpimas yra dovana, bet yra ir ta kita pusė. Aš galvoju, kai esi matomas žmogus, aš net įgalvoju, žinau, tave narsto po kaulelį ir ne visada tik iš gražiosios pusės. Taip. Kaip jūs, kaip mama, susitvarkote su ta pusė? Būsit yra sunkiai. Dabar jau kažkaip taip mokina mane, Indrutė. Ką padėjau tikriausiai vaikystėj, taip dabar jinai man padeda. Tu neskaityk, tu nežiūrėk, tu nereaguok. Bet tai neįmanoma, aišku, yra. Bet mokomės. Mokomės, žinodami, ką jinai daro, kad kitaip nebus. Bet aišku, kad labai skaudu, ypač dabartiniu laikotarpiu, kaip visi tokie pikti. Nu, tiesiog pikti, nebemokam vienas kitam gero žodžio pasakyti. Gal kitas žmogus laimingas pasidaro, išpylęs tą savo tokį... Niekas nesako, kad kiekvienas turi ją garbinti ir tik tais gerus žodžius. Ne, tiesiog praleisk. Tu nerašyk.
Mes esam visi gyvi žmonės. Žinoma. Ir tą žinomą žmogų, kurį aptarinėji, supa šeima, supa mylintis žmonės, supa nemažas būrys žmonių, kuriems skauda širdį. Kaip jai skauda, galvoju, aš tai gerai, susitvarkysiu, pabandykit. Į akis kas nors pasakyti nėra tokių, ar ne? Ne, į akis nesako. Po pasislėpus po kitų vardų, slapyvardžių, bet yra ir gražioji pusė. Kiek visokių gerų dalykų, kai esi irgi žinomas, kiek duris atsiveria visur, kiek gerbėjų dovanų ir visa kita, kaži kaip Indrė su tuo tvarkosi, nebūna pavydo priepolių, nes taigi meškučiai, lėlytė, šokoladai. Iš tikrųjų, tai na, gal gerai, kad abudu yra iš tos pačios pusės ir jie supranta. Gal mums, mūdėm su vyru, būtų jau keistoka turpučiuką. Man irgi iš tikrųjų taip atrodydavo Indrės darbas toksai, nu, ai, ką tu čia darai? Nu, tiek laiko paimi, nu, nuvažiuoji, nusifotografuoji, parvažiuoji. Bet jie moka mane visada labai gražiai įvesti savo gyvenimą. Jis sako, gerai, mamytė, žinok, ką tu rytoj veiki? Nieko sakau, žinai, taip. Gerai, aš pusė 10 pas tave atvažiuoju. Pasakyk, kad visą dieną nebūsi namuose. Gerai, galvoju, nes čia kur nulėksim į spa. O jinai tiesiog pasiėmė mane į savo fotosesiją. Tai va, mes išvažiavom pusė 10 ir parvežė jinai mane 6 valandą vakare. Nu, ir kaip ta patirtis? Tai va, dabar niekada neklausiu. Žinau, kad yra labai sunkus darbas, labai sunkus, atsakingas, taip tik jis atrodo, kaip pats neprisilieti prie to. Tai. Juk jinai kryptingai ėjo į tai ir kad jinai yra žinoma, ir iš tikrųjų, aš taip pagalvoju, kurti tuos siužetukus, tokius gerus bairius, jinai mėto, jinai taip fainai tai daro. Ar jūs tai pralinksmina? Kaip jūs reaguojat? Iš pradžių keisto, kad tai jos patys pirmieji būdavo, sakau, ką tu čia darai. O kodėl, sako, mes tarpusavį pasijuokam vieną iš kitos, o kodėl aš tą negaliu nusfilmuoti? Sako, aš balus, aš taškelius renkuosi, čia po trupučiuką, žinai. Nu, mum tai visiškai, mes ne vienas nesam šeimos. Nu, vyresnioji dukra teisininkė, vyras irgi, nu, vienu žodžiu, mes nuo meno tokio visiškai toli. O dabar tai jau žinom. Dabar arti. Jo dabar jau dabar žinom. Galim pažiūrėti net tą pačią virtuvę. Aha, gerai, kad jį jūs nusivedė, kad suprastumėt, kas tai yra, nes pirmas įspūdis tik tai, kad taip yra. Dabar, jeigu taip charakterio savybės, kaip jūs apibūdintumėt pirmiausia, kaip mama, savo Indrę? Jau trim. Nuo širdį, suprantantį, į daug kalbantį. Aš neklausiu čia gerai ar blogai, nes viskas, kas vyksta, taip turi būti ir ačiū Dievui, taip, kad jį kalba. Kalbantį daug, bet jinai... Įdomiai, jautriai ir nuo širdžiai. Taip. Bet pakalbėkim dar ir apie šitą momentą, nes Indrė pati yra kalbėjusi apie tai. Depresija, kuri po gimdyvinė depresija buvo jūsų dukra užklupus, taip? Buvo. Ir... Kuo tai pasireiškia? Jūs pati tai pajutot, jūs kalbėjotės ar pamatėt, kad kažkas kaip ten būna? Gal atvirai taip ir nekalbėjom, todėl kad jinai nuėjo į save. Tai buvo mums aišku, kad kažkas yra negerai, bet aišku, reikėjo tada padėti, daugiau reikėjo ją kalbinti, bet kažkaip jinai pati iš to po trupučiuką, gal dėl to, kad jinai tokia ir yra atvira. Ir dar nebuvo taip giliai nugrimzdusi. Ir sugebėjo pati save ištraukti. O čia po Cecilijos, ar po Cecilijos, ar ne, po dukrytės? Taip. Kiek laiko tai truko? Kaip mes jau dabar galvojom, tai nu kelis mėnesius. Per tą savo rūpestingumą, gal per tą nežinojimą, kaip čia daryti, kas čia bus, kas čia nebus toksai. Aš klausiu, bet kiekviena individualiai tą išgyvena. Aš pati prisimenu, kaip po gimdymo buvo, tik tai kartais net neleidi sau įvardinti, kad tai yra. Taip, va taip ir yra. Tais, daugiausiai tą priimam kaip... Ai, nuovargis, ai, praeis. Vaikas paauksi, praeis. Tai gerai, kad taip ir praeina, va, tas lengvas toksai. O kiek moterų, kurios tiesiog nugrimzda. Tai va, čia yra baisiausia. Juk Indrė apie tai kalba. Kalba. Jinai kalba atvirai ir padeda moterim. Padeda. Dabar jau jinai yra, kaip sakoma, ir savo gyvenimo pamokas turėdama. Jau žino, kas yra psichologas. Kad tai nėra kažkokia tai lyga. Tai tiesiog tau reikia pagalbos, yra tas žmogus, taip jinai pas mane atvažiuoja, išsikalba, bet ten yra specialistas, tiesiog ją ir nukreipia ten, kur tau tikrai reikia, šiandien, dienai. Tų mamiškų pamokymų dabar jau tikrai, jinai jau suaugus moteris, dabar jinai daugumoje man padeda, man jinai duoda patarimų, tokių, kokių
aš jau nebegaliu savo padėti, o jinai mums padeda. Ir tėveliu, ir man, ir geru, jinai mums atsilygina labai. Įdomu, jūsų vaikystė, Cecilija, kur jūs augot, kokiam krašte, koks jūs buvote vaikas, ar iš gausios šeimos, ir kokia ta Indrės istorija, nes jūs esate jos istorija? Aš esu iš trijų vaikų, turiu sesę ir brolį, Žemaitijos kaimelio. Kur gyvenat? Mes prie Viekšnių. Ai, nu tai ir kausiama žemaitiška, nu, aš ir Mažeikius gyvenau, Telšius. Va, žemietis. Jūs iš ten, aha. Taip. Man, tėvai buvo paprasti žemės ūkio darbuotojai. Mm. Dabar tik jis prisiminus, į ką Indrė tokia, nes mes nei aš dainuoju, nei šoku, nei deklamuoju, nei tėvelis. Mm-hmm. Taigi mūsų, va, mano mama savo kaime buvo aktorių. Prašau. Taip, teatras buvo ir jie vaidindavo, o tėtis grojo smuiku. Prašau. Tai va, iš kur tie genai. Kas tai... antrą kartą ir persidodam. Tai taip ir yra, tai ne į tėvus, o į senelius. Klausykit, su teatru susiję smuiku, griežė senelis. Teatras ir buvo aktorė. Savo vaikystėje sėdėdavau kultūros namuose šaltuose kamputį ir žiūrėdavau, kaip jie gėda gaideliai vaidina. O, klausykit, dabar viskas tampa aišku. O ta lemtinga pažintis? Čia tikrai likimas. Mes iš Vilniaus, aš Vilnių mokinausi, išvažiavome į Kauną, į praktiką ir nuėjom į krepšinių varžybas. Su kuo nuėjom? Su grupiokiam. Su grupiokiam. Taip. Uh-huh. Ir susitikom ten su savo vyru. Varžybose. Taip, varžybose. Jūs mylit krepšinį, mėgstat, žiūrit? Ne, aš ėjau dėl kompanijos. O atlikimas, turėjot atsidurti tinkamų laikų, tinkamų. Taip, nuvažiuoti į Kauną, nueiti į varžybas, kad sutikčiau jį, kad jisai ateitų irgi į varžybas. Ir va taip, ir taip jau 40 metai. Tai kaip ten buvo jūs? Nu, pačiu to pirmo vakaro mes pasilikom ir jau kitą dieną ėjome pasimatymą. Ir jau paskui mes išvažiavom į Vilnių jau. Praktika pasibaigė. Tai jūsų gyvenimo meilė? Taip. Tas moteris žavingos, nuostabios, nerealios, paslaptingos. Taip. Oi, Cecilija. Tai reikia pripažinti, jeigu 40 metų kaip vedė, 42 pažįstami. Bravo. Tai, tai dabar tą laimingą į receptą prašom, žinau. Yra pagarba. Mhm. Kas tas žodis yra meilė, tai jis nėra tik tais žodis meilė. Jį labai daug sueina reikšmė. Pirmiausia, tai pagarba. Pasitikėjimas, o čia yra meilė. Tas pirmas susižavėjimas, tai būna tik aistra. O visą kitą paskui išsirtuliuoja ir pat galima pasakyti meilė. Išmintis jūsų lūpom kalba, Cecilija. Pritariu visų 100%. Aš žinau, kad Indrė ir dainuoja. Ar jūs tą žinot? Žinoma. Taigi buvo duetuose, aha. Sėdėjom, pergyvenom, taip, žinoma, dainuoja. Kur galime išgirsti jos dainų? Aš myliu save. Aš myliu save? Visur YouTube? Taip, YouTube ir čia jos senesnė daina, galbūt ir naujesnių bus. Ar Indrė myli save? Dabar jau taip, dabar jau pradėjo mylėti save. Netaškydama į šonus ir visiems. Pradėjau mylėti save. Mhm. Ir tą jie padarė dar gražesnę, dar nuširdesnę. Mhm. Taip, nes viskas prasideda nuo meilės savo. Taip, taip. Ir dabar kalbant apie ją šiandien dieną, ar jai gerai? Labai. Jinai laiminga. Jinai šiandien, šiai dieną yra laiminga. Šalia yra žmogus, kuris ją supranta, palaiko, kas yra labai svarbu moteriai. Taip, taip. Taip, jinai laiminga. Tokia jųjų graži, didelė šeima. Tikrai didelė šeima. Taip. Kažkaip žiūrisi abudu. Tas vidas, klausykit, toks neprastas visas ir tame labai. Pačiam pasaulyje. Jie kažkaip vienas kitą lyg apgaubė yra šiluma. Leisti sau būti laimingai privalome, ar ne? Ir taip, jinai yra mama, jai reikia būti stipriai, laimingai, kad galėtų vaikai augti šalia laimingi. Ir dabar tikrai vaikai yra laimingi. Ir ačiū Dievui. Ir labai džiaugiuosi šito. Vaikai laimingi, anūkai laimingi, taip. Cecilija laiminga, vyrą mačiau, jisai atėjo ir palinkėjo mums sėkmės ir pamojavo irgi atrodė laimingas. Nu, klausykit, tai ko benorėt. Ką jūs dabar pasakytumėt savo, kalbam apie Indrę, tai aišku, savo Indrė šią akimirką.
Indrute, aš tave labai labai myliu. Tu tai žinai. Būk laiminga visada. Labai ačiū Jums, Cecilija, už atvirumą, už nuoširdumą, už tai, kad įsileidote į savo gražius namus. Ačiū kiekvienam, kuris žiūrėjote. Jos vardas mama. Delfi portale pakartojimas, o laida tiesiogiai kiekvieną sekmadienį 21:30. Lauksim jūsų, visada būkit laimingi. Nu visko būdavo, nu kodėl tu tai padarei? Ir tarp kitko su Stasiuliu, mes tiesiog net mintimis galim su ja kalbėti. Sako, ar tu ta močiutė tokia normali, ar tokia biški paprotėjusi? Taigi žiūrėdom, akis išpūtė, čia mūsų vaikas per televizorių. Ne visi miltai vienodi. Vyresni, geresni. Tešla nesušoka, išsikelti moka. Ekstra. Tai Kauno grūdai. Kad nebūtų sunku atsikelti. Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti.